Labas vakaras. Trišaliai tarybai vėl nepavyko susitarti dėl minimalios algos ir neapmokestinamojo pajamų dydžio kėlimo. Pramonininkams ir profsąjungoms sutarus, kad minimalią algą reikia didinti jau nuo Liepos, tam toliau priešinasi smulkiojo verslo atstovai. Galutinai susitarti tikimasi per 3 savaites, tačiau ar minimali alga didės šiemet, neaišku, nes iniciatyvos nerodo vyriausybė. Minimalią algą gaunantieji, kurių Lietuvoje beveik 1/5, dar kurį laiką skendės nežinioje dėl savo ateities pajamų. Minimalios algos didinimo klausimą nuo rudens sprendžianti iš darbdavių, profsąjungų ir valdžios atstovų sudaryta trišalė taryba klimsta ginčiuose. Stambaus verslo ir profsąjungų atstovai dar prieš kelias savaites pasiūlė minimalią algą nuo Liepos padidinti 100 litų iki 900, o neapmokestinamą į pajamų dydį 60. Tokiu atveju minimumą gaunančių asmenų pajamos per mėnesį padidėtų maždaug 84 litais. Nuo kitų metų sausio minimumą vėl siūloma didinti iki 1000 litų, kartu keliant ir neapmokestinamą į pajamų dydį. Tuomet gyventojų pajamos į rankas palyginti su dabar padidėtų maždaug 160 litų. Tačiau smulkiųjų verslininkų atstovai teigia, kad jiems tokia našta būtų per sunki, esą tektų atleidinėti žmonės ar apskritai nutraukti veiklą. Darbdaviui yra daug naudingiau nemokėti oficialaus darbo užmokesčio, mokėti šešėlinį, ta prasme vokelinį, kad jam nereikėtų mokėti tiek mokesčių. Tai ir mes žinom, kad šešėliniam versle dabar yra maždaug apie 30% visos ekonomikos. Ir kas įdomiausia, kad būtent daugiausia mūsų žiniom, tai yra didžiausias šešėlis, tai yra smulkiajam verslui. Kas galėtų paneigti, kad būtent smulkusis verslas nenori ištraukti tų šešėlinių pinigų ir nenori mokėti oficialių darbo užmokesčių. Dalis verslo visada ir stambiam versle, ir valdiškam versle, kaip aš sakau, korupcinė lygiai ir visur kitur, dalis yra šešėlėje. 20%, gal 25%, bet šiuo atveju mes nustumtume iš tų visų ir legalių 3/4, taip pat dalį įmonių nustumtume į bankrotą. Besitęsiant ginčiams, nuspręsta svarstymą atidėti iki kovo pirmosios. Per tą laiką esą gali būti teikiami pasiūlymai palikti 800 litų minimalią algą tam tikrų sektorių ar rajonų dirbantiesiems. Tačiau šalims net ir sutarus neaišku, kaip tai vertins vyriausybė. Mat dabar jos vadovas teigia, kad alga tik profsąjungų ir darbdavių reikalas. Jeigu jie susitarė, kad jie gali didinti atlyginimus, nes tai visiškai, taip sakant, čia vyriausybė nieko neturi ką, neturi būti tarpininkė. O mokesčių klausimas be abejo mes tokiu atveju turėtume analizuoti. Noriu priminti, kad šių metų biudžete yra numatytas 5,6 milijardo litų deficitas. Tai tą deficitą didinti būtų nelabai atsakinga. Biudžetas mažiausiai nukentėtojai būtų didinama tik minimali alga, o neapmokestinamosios pajamos paliktos kaip dabar. Tačiau pramonininkai tokiems galimiems vyriausybės siūlymams nepritartų. Mes to nenorim. Mes norim tą, ką didinam darbuotojams, kad jis galėtų susimokėti proporcingai tokius pat mokesčius ir šiek tiek gaut daugiau į rankas. Finansų ministerija skaičiuoja, kad pritarus darbdavių ir profsąjungų pasiūlymams didinti minimalią algą nuo Liepos, tai biudžetui kainuotų 133 milijonus litų.